Sveiki, šiandieną lankomės objekte numeris 3 ir tai yra liūdna bei žiauri Oradour Sauglen miestelio istorija. Šis miestelis buvo, galime sakyti, nieko neišsiskiriantis iš kitų miestelių. Turėjo mokyklą, parduotuvės, kavines ir netgi veikė tramvajaus linija. Pro šį miestelį tai jis buvo gan toks modernus. Ir nieko neįtardami, 1944 m. birželio 10 d. šitą miestelį apsupo esesininkai. Iš pradžių miestelio žmonės galvojo, kad tai tiesiog eilinis patikrinimas ir kai kurie per daug iš vis net nesibaimino, kad tai kažkas gali būti. Bet vis dėlto atsitiko tai, kas buvo blogiausia. Tūkstantis 1944 metais antroji tankų divizija Das Reich buvo dislokuota pietų Prancūzijoje, laukdami, kol bus aprūpinta nauja įranga ir naujais kariais. Kada sąjungininkai išsilaipino Normandijoje, jiems buvo įsakyta judėti link šiaurės ir padėti sustabdyti sąjungininkų puolimą. Viena iš antrosios tankų SS divizijos Das Reich dalių buvo SS motorizuoto pėstininko 1 batalionas pavadinimu Der Führer, vadovaujamas Adolfo Dickmano, kuris 1944 metais birželio 10 d. apsupo kaimą. Tuo metu kaimas gyveno įprastą gyvenimą ir buvo įprasta eilinė diena. Karo veiksmai kaime nelabai jautėsi. Vokiečiai čia gan retai užsukdavo, bet tą dieną viskas apsivertė. Apie 2 valandą dienos Der Führer dalinys apsupo kaimą ir užkirto visus išvažiavimus iš kaimo. Visiems liepė susirinkti kaimo aikštėje. Tarp visų suvarytų gyventojų buvo 6 ne iš šio kaimo, kurie tiesiog atsitiktinai važiavo su dviračiu per kaimą. SS kariai liepė pasakyti, kur yra slepiami ginklai, amunicija ar kas juos slepia ir žengti į priekį. Bet kaltinimai buvo nepagristi. Kaime, kiek žinoma, niekas nebuvo susijęs su pasipriešinimu judėjimu. Vyrai buvo atskirti nuo moterų ir vaikų, vyrai suvaryti į tvartus ir klėtis, kur jų jau laukė sustatyti kulkosvaidžiai. Jie pradėjo šaudyti taikydamiesi į kojas, kad iš karto jų nenužudytų, o tada apipylė kuru ir padegė. Moterys su vaikais buvo suvarytos į bažnyčią, kurioje buvo padegamasis sprogmuo. Sprogus užtaisui bažnyčioje pasklido kenksmingų dūmų. Kai moteris ir vaikai bandė bėgti pro duris ir langus, jų jau laukė kulkosvaidžiai. Jie į vidų mėtė granatas, tada viską padegė. Jie ėjo per kaimą ir viską degino, prieš tai apiplėždami ir daužydami langus. Jeigu kas bandė pabėgti arba rasdavo bent vieną gyventoją gyvą, nužudydavo. 190 vyrų, 247 moteris ir 206 vaikai. Iš viso 643 žmonės buvo nužudyti ir sudeginti kartu su visais kaimo pastatais. Iš jų tik 10% pavyko atpažinti. Išgyveno tik 6 žmonės, kuriems pavyko pasislėpti. Vienintelė išgyvenusi moteris buvo 47 metų Margaret Rafenš. Jai pavyko ištrūkti pro užpakalinį zakrastijos langą. Paskui ją bėgo jauna moteris ir vaikas. Jas pastebėjo esesininkai ir jauną moterį su vaiku nušovė, o Margaretą tik sužeidė. Jai pavyko nušliaužti iki krūmo, kuriame ji pasislėpė ir išbuvo per naktį, kol buvo rasta ir išgelbėta kitą dieną. Ta diena buvo blogas oras, todėl buvome namie. Mes pamatėme atvažiuojančius tankus. Mano vyras atpažino, kad tai vokiečiai. Jis pasakė, patikėkit manim, geriau bėgti iš čia. Bet niekas nereagavo. Per tą laiką vieni kareiviai atėjo per laukus, jie liepė, kad turime susirinkti turgaus aikštėje. Kai susirinkome į aikštę, sunku pasakyti, kokios emocijos ir baimė buvo. Po ilgo laukimo jie atskyrė moteris ir vyrus. Moteris suvarė į bažnyčią, o vyrus suvedė į daržines.
Sunkiausia akimirka buvo, kai reikėjo išsiskirti. Mano sūnui buvo labai sunku nuo manęs atsiskirti. Jis vis laikė apsikabinęs mano kaklą. Vaikai iš mokyklos buvo suvaryti į aikštę su mokytojais. Kai kurie buvo vieni, kai kurie su mamomis. Visi buvo apsupti vokiečių. Iki pat šiandienos nėra tiksliai aišku, dėl kokios priežasties kaimas buvo sudegintas ir išžudyti žmonės. Buvo keletas versijų, kodėl tai įvyko. Po incidentų Vokietijos vyriausioji vyriausybė paskelbė paaiškinimą, kuriame teigiama, kad sukilėliai užpuolė diviziją, dėl ko kilo kautynės, kuriuose žuvo civiliai. Bet dažniausiai sutinkamas paaiškinimas yra tas, kad SS vadas Heinzas Lemerdingas, kuris vadovavo tankų divizijai Das Reich, gavo žinią, kad kaimo gyventojai padėjo pasipriešinimo judėjimui, kurio metu buvo pagrobtas SS karininkas Helmutas Kampfe ir yra laikomas paslėptas kaime. Kai kurie istorikai mano, kad kaimo žudynės buvo kerštas už Kampfe pagrobimą, o kiti mano, kad Oradour buvo tiesiog atsitiktinis žiaurus esesininkų sustojimas pakeliui į Normandiją. Oradour Sauglen žudynėse dalyvavo apie 120 esesininkų. Po žudynių net kai kurie Vokietijos aukšto rango vadai pasibaisėjo Dikmeno ir jo karių žiaurumu. Vienas iš Das Reich vadų Silvesteris Stadleris, kuris tuo metu buvo gretimame mieste, sužinojęs, ką padarė Dikmenas ir jo vyrai, įsakė pradėti tyrimą ir surengti karo lauko teismą. Bet viskas buvo nutraukta, nes SS Sturmbannführeris Adolfas Dikmenas, davęs įsakymą žudynėms ir pareiškęs, kad Orodūras buvo atsakingas už Kampfe mirtį, žuvo mūšio metu praėjus 3 savaitėms po žudynių. Dauguma žudynėse dalyvavusių SS karių niekada nebuvo teisiami, nes netrukus žuvo mūšiuose. 1953 metais karinis tribunolas Bordo išnagrinėjo kaltinimus išgyvenusiems 65 iš maždaug 200 dalyvavusių esesininkų. Iš jų dalyvavo tik 21. Daugelis jų buvo vakarų ir rytų Vokietijoje, kurioje jie nebuvo išduoti. 20 kaltinamųjų buvo pripažinti kaltais. Iki 1958 metų visi kaltinamieji buvo paleisti. Generolas Heinzas Lemerdingas, kuris vadovavo Das Reich divizijai, davęs įsakymus keršyti pasipriešinimui, mirė 1971 metais. Teismo proceso metu jis gyveno Düsseldorfe, vakarų Vokietijoje, kuri atsisakė išduoti leidimą jį suimti. Jo laidotuvėse dalyvavo per 200 buvusių SS pareigūnų, kurios realiai tapo buvusių bendražygių ir draugų susitikimu. Paskutinis dalyvavusio Vafene SS nario teismas įvyko 1983 metais. Buvęs SS Untersturmführeris Hansas Bartas buvo susektas rytų Vokietijoje. Bartas dalyvavo žudynėse kaip De Führer pulko būrio vadas, vadovavęs 45 SS vyrams. Jis buvo vienas iš kelių kaltinamųjų davęs įsakymą nušauti 20 vyrų. Berlyno miesto teismo pirmasis senatas nuteisė Bartą kalėti iki gyvos galvos. Jis buvo paleistas iš kalėjimo 1997 metais ir mirė 2007. 2010 metais rytų Vokietijos slaptosios policijos Stasi archyvuose buvo rastas sąrašas karių, kurie dalyvavo Oradour žudynėse ir paaiškėjo, kad 6 iš jų vis dar yra gyvi. Nors buvo pradėtas tyrimas, kaltininkai buvo 87–90 metų. Dėl amžiaus ir sveikatos būklės jie nebuvo teisiami. Paskutinis likęs gyvas išgyvenę žudynės iš 6 žmonių buvo Robertas Hebrasas, kuris mirė 2023 metais vasario 11 dieną, būdamas 97 metų. Kai vyko žudynės, jam buvo 18. Tai, ko mes nepamiršime. Atminimas man labai svarbus. Aš savo pasakiau, kai manęs nebebus, tikiuosi bus žmonių, kuriems kiekvienas šis liudijimas, kuris yra šiandieną, bus naudingas kažkaip. Kaimas niekada taip ir nebuvo atstatytas. Netoliese po karo buvo pastatytas naujas kaimas. Prezidentas Charles de Gaullis įsakė senojo kaimo griuvėsius išlaikyti kaip nacių okupacijos žiaurumo paminklą.
miestelio centre vis dar tebestovi daktaro automobilis. Tuo metu daktaras buvo išvykęs į gretimą kaimą pas pacientą ir kai grįžo, kaip tik buvo tas momentas, kada naciai skirstė žmonės. Yra sakoma, kad daktaras sustabdė ir būtent jis čia pastatė automobilį ir prisijungė prie savo tėvo, kuris buvo meras, ir prisijungė prie grupės žmonių, kurie buvo ten toliau aikštėje suskirstyti ir taip padalyti moteris, vaikai ir vyrai. Iš tikrųjų sakoma, kad šitas automobilis yra ne daktaro, jis tik vadinamas daktaro automobilis. Tikrasis daktaro automobilis praėjus vos kelioms dienoms po šios tragedijos buvo nutemtas į jo teritoriją, o čia pastatytas vynininko automobilis. Bet vis dėlto iki šiol jis yra vadinamas daktaro automobiliu, nes šitoje vietoje jis pastatė savo mašiną, kai grįžo nuo paciento. Dabar esu prie bažnyčios, kur buvo suvaryti moterys ir vaikai ir jie čia sudeginti. Pavyko pabėgti tik vienai moteriai ir to į ją šaudė ir pašovė, tada jinai nušliaužė, per langą iššokusi nušliaužė ir per naktį buvo pasislėpusi krūmuose ir išgyveno ir paskui kitą dieną ją rado. Bet prie bažnyčios prie pat prieiti nelabai įmanoma, nes vyksta kažkokia kaip renovacija ar gal saugos darbai, tad arčiau prie jos patekti taip ir nepavyks. Ir tai yra moterų ir vaikų mirties vieta. O visai netoli bažnyčios yra vieta, kur viena iš vyrų grupių buvo sušaudyti ir sudeginti štai šitoje vietoje. Vyrai buvo suskirstyti į kelias grupės, tiksliai nežinau po kiek, kai kur po 20, kai kur po daugiau vyrų, ir jie suvaryti į tvartus, į garažus, į pastatus išskirstyti, ir ten jie buvo ir sušaudomi, ir tie pastatai buvo sudeginami. Realiai visas miestelis buvo sudegintas, buvo apiplėštas ir sudegintas. Po karo buvo nuspręsta, kad miestelį reikia neatstatyti, bet palikti toks, koks yra, kad būtų priminimas kaip nacių žiaurumo. Ir šiandieną tai yra monumentas, kurį gali lankyti žmonės, ir šiandieną yra nemažai žmonių. Ir šalia buvo pastatytas kitas miestelis, kuris jau yra naujas, o šitas paliktas toks, koks buvo tada. Šis miestelis nėra toks vienintelis, kuris buvo nacių sunaikintas, kur buvo žmonės žudomi. Tai tokių vietų yra ne viena, tiek visoje Europoje, tiek ir Lietuvoje mes turime tokių liūdnų, sakykime, pavyzdžių. Pavyzdžiui, Pirčiupių tragedija, kur buvo sudegintas visas kaimas su kartu esančiais žmonėmis tenai. Ir šis miestelis kaip monumentas yra ne tik būtent vienam šiam miesteliui kaip tragedija, bet visiems
tiems priminti visiems tiems miesteliams, kurie buvo sudeginti, visiems tiems žmonėms, kurie buvo nužudyti, kad tai daugiau nebepasikartotų, kad kaip priminimas, kokie kartais labai žiaurūs būna žmonės ir koks karas būna žiaurus. Tad tiek šiam kartui ir iki kitų kartų. Iki. Ah oui, bon.